Apie vokiečių karininką, kuris nespėjo į nuvažiuojantį traukinį ir buvo mirtinai sužalotas tuo metu oro ataką pradėjusių priešo pajėgų, Sadūniškių kaimo gyventojai kalba jau ne vieną dešimtmetį. Pasakojama, kad traukiantis vokiečių kariuomeniai 1944 liepą žuvęs karininkas vietinių žmonių buvo palaidotas ten pat, kur buvo rastas nuvažiavus traukiniui prie geležinkelio bėgių. Simboliška, bet vos už poros metrų buvo palaidotas ir rusų kareivis, kurio palaikai vėliau buvo iškasti ir amžino poilsio atgulė kapinėse, o apie čia mirusį vokietį prisimindavo tik kaimo žmonės. Ilgainiui tai imta laikyti labiau legenda nei istoriniu faktu. Karo istorijos klubo Viking nariai jau senokai svarstė apie galimybę patikrinti, ar iš tiesų ties geležinkeliu buvo palaidotas vokiečių karys. Ir nors skamba neįtikėtinai, palaikai buvo atrasti. Šitie pavieniai kapai yra labai retai aptinkami, kadangi sunku juos aptikti. Ir dar kas yra aplink Vilnių labai, labai retai aptinkama, nes Vilniuje, kaip sakant, laidoja Vilniaus mieste aplink Vilnių visus žuvusiuosius. O čia toks atsitiktinai, kaip sakant, žuvęs karys. Šitas atvejis tai įrodo, kad tiesiog traukėsi karinis dalinys kažkoks vokiečių ir ką, visi sulipo į vagoną, kaip sakant, pagal pasakojimus, o karininkas nespėjo ir užskrido lėktuvą ir jį tiesiog, kaip sakant, pašovė ir liko įsgulėti. Jį palaidojo vietiniai gyventojai. Na ir atėjo ta diena, kada, kaip sakant, tenka jį perlaidoti, nes, kaip sakant, kaip čia yra išsireiškė, kad karas baigės tada, kada paskutinis žuvęs karys atsigulė į kapines amžiną poilsį.